Sveiki, gyvi futbolo treneris LT podcast'o Kas blogesnio treneri, klausytojai ir žiūrovai. Pas mus Lietuvoje vakaras ir mes šiandien šį nuostabų lietuvišką pavasario vakarą turime svečią iš tolimojo Kosovo. Tai yra geriausias 2020 metų, praėjusių metų Lietuvos futbolininkas Arvydas Novikovas. Labas, Arvydai. Labas vakaras. Sakė Arvydas, kad Kosove nelabai yra interneto ryšys, tai mes šį kartą bandysim prasisukti kažkaip ant greičio, tikimės pagavę gerą bangą, o jeigu vaizdas ir garsas striginės, tai mes užkalbėsim už Arvydą. Arvydai, nepaslaptis, kad kalbamės po trečiadienio rungtynių, draugiškų rungtynių, Lietuva-Kosovas arba Kosovas-Lietuva, nepaslaptis rezultatas 0-4 arba 4-0 laimėjo Kosovas, todėl šiame kontekste mano tradicinis klausimas nuskambės gal kiek keistokai, bet aš vis tiek jį užduosiu. Taigi, kas blogesnio, Arvydai? Čia apie rungtynės, kas blogesnio? O vat čia dabar jau laisvas pasirinkimas. Laisvas pasirinkimas. Blogesnio, tai rezultatas, aišku, blogesnis. Manau, kad pralaimėjom tikrai ne pagal rezultatą. Kas žiūrėjo rungtynės, tai aš manau, ir kas supranta futbolą, tai matė, kad mes turėjom tikrai daug šansų ir jeigu būtume jas išnaudoję, ir tie šansai nebuvo tokie, kad puspragės, ten buvo 100% šansai, tai aš manau, ką žiūrėjo ir matė, tai žino, jeigu mes įmuštume arba išnaudotume savo progas, tai manau, kad rungtynės susiklostytų visai kitaip. Ir antra, kad mes bandėm žaisti kitokią taktiką, aš žaidžiau irgi ne savo poziciją, bet čia, kaip sako, nėra ekskiuzas, bet čia yra draugiškas rungtynės ir galima bandyti kitokias taktikas ir aš manau visai neblogai mums sekėsi tiek pirmą kelnę, tiek antrą kelnę pradžioje. Žiūrėkit, aš iš tikrųjų po vakarykščių rungtynių irgi dabar galvoju, kad gal nelabai suprantu tą futbolą, nes bendras toksai komentarų ir medijos trendas buvo, kad čia tragedija, katastrofa pasaulio pabaiga. Mano nuomonė truputėlį kitokia, bet aš kreipiuosi žmonės, kurie tikriausiai šiek tiek daugiau supranta tą futbolą, futbolo treneriai. Ką jūs galvojate apie vakarykštį Lietuvos-Kosovo rungtynių vaizdą, rezultatą? Man asmeniškai pirmas kelnis tai tikrai nebuvo labai, labai prastas ir ta žaidimas buvo visai ir su kamoliu, nebuvo kažkokie išmušimai kamolių, buvo tų klaidų, aišku, turbūt tas ir atsiliepia, kad žaidėjai ne savo pozicijos ir jautėsi kažkur ne taip nekomfortiškai jautėsi ir antram kelinį matėsi, o antro kelnio pabaigoje tai jau sustoja ir va tas turbūt buvo liūdniausia matyt, kai vat pabaiga išvis atrodo talžo ir mes stovim aikštėje, tai vat ta pabaiga nebuvo smagi tikrai, bet pirmas kelinys ir antro ten keliasdešimtis minučių, gal 10-15, tai nebuvo jau labai labai blogai. Tai čia mano toks paviršutiniškas. Čia ne ekspertinis buvo? Ne, čia toksai mano nuomonė. Tomai? Gerai, Tomai, tu skelbėt. Aš pasisakyt, šioje vietoje negaliu. Šeimininiai dalykai, dukrytė. Deja, įrašo nespėjau pasižiūrėti, o rungtynių irgi normaliai negalėjau pasižiūrėti. Ne, nu Tomai, renkam. Pradžią mačiau, kaip Vykintas Slivka turėjo progą, ten tą gerą tikrai perėmė kamuolį, ne Vykintas. Fede, Černychas perėmė jo ir Vykintas progą mūsų. Ir ties čia mano futbolas baigėsi daug maž. Turbūt dukra nusiminė labai tą progą neišnaudotą. Ir sako, gerai, Tomas, autė. Žiūrėkit, man irgi vaizdelis. Aš noriu pabrėžti, kad aš pats nemačiau tų kitų trijų įvarčių, nes aš, kai mane pakeitė, aš jau tiesiai į rūbinę, kad nešalti ir neperšalti. Tai aš sakau, aš pats nemačiau tų paskutinių 30 minučių, tai aš sakau, reikėtų pažiūrėti gal, bet sakė, kad buvo nelabai vaizdas. Tai va, tų minučių žiūrėti nelabai verta, nebent treneriai priverstų, kad kažką naudingo iš to išspaus. Bet prieš tai 60 minučių, iš tiesų aš sutinku su Robertu, žiūrėjau ir man patiko tas vaizdas, kurį mačiau atakuojant komandai, kad tai buvo prasmingas žaidimas, tai buvo pakankamai greitas. Įsivaizduoju, kad aikštės kokybė tai nebuvo fantastinė, taip? Nes ten tokia iš bent jau per teliką žiūrint aikštelė tokia atrodė ne Marakana, bet kažkas jau netoli. Jo,
Panašiai. Tai va, tai ir tas žaidimas, aišku, vienintelis galbūt akcentas, kad Kosovo futbolininkai tuos savo įvarčius sumušė, o mes kiek jų turėjome, tų progų neišnaudojame. Man iš manęs toks atrodo kartais, kad kokį, vat, pavyzdžiui, Šimkų įmetė į dešinę, į gynybą, jis ten nėra žaidęs ir toks, arba Benetą, kaip tas Markas, įmetė jį į vidurį, kur nėra žaidęs, tai man toks iš trenerio pusės žiūrint, tai žaidėjas ant sudeginimo, ant ugnies. Žinau, kad Arvidai turbūt komentuoti negali šitos vietos dabar bent jau, bet nu toksai... Ne, aš galiu, Markas žaidė, man atrodo, vidurį praeitas Nacijų lygą, man atrodo, jis žaidė vienas rungtynės, arba aš klystu, aš tiksliai negaliu pasakyti. Jis tikrai žaidė, man atrodo, jis prieš tai žaidė vienas rungtynės. Tendemas su gynybos, bet tikrai nesu Gašpuičiu tikriausiai žaidė, tai čia tas irgi... Ne, nesu Gašpuičiu tikrai. Tai man atrodo, jis žaidė prieš Kazakus, ne? Taip, gali būti. Gali būti, ne. Mes pasižiūrėsim, paskui tuksim atgal. Aš tiksliai neatsimenu, jo. Kirpsim viską, ką reikia padaryti. Gerai, na, rungtynės. Taip, čia buvo draugiškas mačas, ta repeticija, iš tiesų, mačiau akcentuojant, kad čia Kosovas yra kažkur 117 pozicijoje UEFA reitinge. Man čia iš vis yra niekalas toksai nereikalingas dalykas, šitos reitingus. Bet, Arvidai, gerai, susirinkote, kiek turėjote kelias dienas, paskraidžiojote į Kosovą, matyt, pasibėgiojote aikštelėje ir, ką, rytoj skrendate į Šveicariją, jau penktadienį, taip? Ir ar užtenka to laiko pasiruošti? Tai aš manau, jo, aišku, užtenka. Mes jau, aš kaip suprantu, visi profesionalūs futbolininkai jau yra pripratę prie to, kad kiekvienam klube irgi yra, kurie žaidžia, kas trys dieną žaidžia, yra ir taurės, yra lygos varžybos. Tai aš manau, ne pirmą kartą mes žaidžiam kas tris dienas ar kas keturias. Tai aš manau, visi yra pripratę. Svarbu, aišku, kaip tu atsistatysi. Čia jau nuo tavęs priklausom. Kokios ten sąlygos Kosove? Mačiau, kad šaltoka, sniego ten daug priversta, kas mane nustebino. Jo, labai daug sniego, bet šiaip sąlygos geros. Viešbutis geras. Šiandien treniravomės irgi, aišku, ant dirbtinos treniravomės, tikriausiai dėl sniego. Bet žaidėjom, kurie buvo žaidę atsitomoje, buvo kiti treniruotė buvo tokia kompensacinė. O kaip Arvidai dabar nuotaikos bendros, nes po tų paskutinio to Nacijų lygos tūro, kaip ir buvo pozityvios nuotaikos visų žaidėjų, trenerių štabo, kad viskas lygtais gerai ir va dabar toksai rungtynės su Kosovu ir dabar laukia dvi rungtynės su Šveicarija ir su Italija, kur mes suprantam, kad nu dvi labai labai rimtos rinktinės laukia. Kaip nuotaikos, kaip nusiteikimas, kokios mintis? Ne, nu aišku, po tokių varžybų 4-0 pralaimėjimas, tai nėra geras nuotaikos, bet aš manau, Kosovo rinktinė tikrai yra labai gera. Vien pažiūrėjai žaidėjai, kur žaidžia visi Italijai, Prancūzijai žaidžia aukščiausio lygio, tai aš manau, net ta, kaip tu sakei, vieta FIFA reitinge, aš manau, jie tikrai vertė aukščiau. Ir aišku, mes žaidžiam prieš Šveicariją, žaisim prieš Italiją. Aš dabar mes žiūrėjom pirmą kelnį, jie žaidė prieš Bulgarus. Tai 13 minutę jau Šveicarai 3 įvarčius įmušė. Tai pasako viską apie jų lygį. Ir aišku, labai stipri rinktinės, bet mes darysim viską, ką galim ir pasiekti, kad teigiamą rezultatą. Šiandien kaip tik su Darvedu kalbėjom Šernu ir sakom, toks jausmas išeini su italais, pavyzdžiui, žaist, tai čia kiekvienam žaidėjui gali būti šansas gyvenimo. Žinai, jeigu sužaisi geras rungtynės, tai gali būti, kad būsi nes žiūri daug to su italų rinktinę, žiūrės su lietuvis ir jeigu tu galėtum ten sužibėti, tai tavo šansai gali, tavo akcijos gali pakilti tikrai geresnį levelį. Tai turbūt bus reikalų tenais. Ne, aišku, aš manau, kad ypač jauniems žaidėjams, jeigu geras rungtynės sužaidė, aišku, jie jau paskui tave, kaip sakant, tam pieštuką užrašo ir paskui jau toliau tave stebi. Čia rinktinės kiekvienas varžybės, aš manau, daug kas stebi ir labai daug skautų žiūri tave, tai kad, aišku, ypač, sakau, kaip jaunesniems žaidėjams, tai čia yra labai didelis šansas. Marius Stankevičius turėtų papasakoti išsamiau apie tokius šansus. Taip jisai po mačo su Italija užsikabino ir jo karjerą šovė į viršų.
žiūrėkit, rungtynėmis, taip, Arvidai, pats jau Lietuvos rinktinėje žaidino 2010 metų, tai tikrai ilgas kelias, keitėsi treneriai, keitėsi partneriai rinktinėje. Buvo tikriausiai ir juodų tokių epizodų, buvo ir, va, kaip Tomas priminė, tautų lygoje, tokia kaip ir optimistinė atgaiva širdžiai ir matyti ir patiems futbolininkams ir sirgaliam. Ar pats tu gali kažkaip palyginti va, tas rinktinės, pasakyti, kaip vystosi rinktinė, ar jinai tobulėja paties tavo manimu, ar yra kažkokia perspektyva, kurią jūs patys jaučiate žaisdami, susirinkdami į treniruočio stovyklas, rungtyniaudami? Nu, aš kai atvažiavau, kai rinktinę 10 metais atvažiavau, tai tikrai tada buvo labai gerai žaidėjai pas mus. Bet kažkaip irgi nebuvo tų rezultatų. Aš manau, jeigu būtų tie patys žaidėjai dabar, kurie buvo 10 metais ir ten 12-13, tai aš manau, tikrai būtų geresni rezultatai. Ir aš tada, aišku, nežaisdavau, nes tada irgi, sakau, ten ir Šemberas buvo, Danilevičius, Stankevičius, Česnauskai, Mikoliūnas iki dabar dar liko. Tas pats Kalonas, irgi jis tikrai geras žaidėjas, tik tai sakau, pasibiškį su charakteriu problemas buvo, bet tai visi žino, tai va, sakau, tai tikrai tada buvo labai gera rinktinė. Tai sakau, jeigu ta rinktinė būtų, tas pats amžinatlis Žaliukas, aš manau, Skerla, tokie gynėjai, nu, tai aukšto lygio. Jo. Sakau, bet aišku, paskui buvo ir dugnas, paskui buvo 18 ar 17 metais, aš tiksliai neatsimenu. Pradžia dar buvo 14-15, tai irgi Šveicarija, tenais 14 pabaigoje 0-4 išvykoje po to Anglija, Vemblija, Šveicarija. Atrodo, po to su Edgaru Jankausku lyg ir geriau viskas, paskui vėl kažkoks toksai smukimas. Bei Arvidai, prisiminkime tokią Lietuvos rinktinių tendenciją, kad būdavo atrankos ciklai pradedami gana sėkmingai. Ten lygiosios, pergalė, bet dažniausiai rudenį. O dabar, man reikia, čia tokia yra išimtis iš taisyklės, tai atrankos varžybų ciklas prasideda pavasarį. Ir aš nežinau, ar čia yra kažkokia įtaka futbolininkams, kažkoks skirtumas. Aš manau, nesvarbu, kada tas ciklas prasideda, bet sakau, tiesiog reikia išlaikyti tą, kaip sakant, kaip irgi žaidėjas individualiai, jeigu žaidžia, tai turi išlaikyti tą pastovumą. Tai aš manau, mes kaip ir komanda turėtume išlaikyti tą pastovumą. Aišku, būna, kad žaidėjai nežaidžia savo klubuose arba keičiasi irgi žaidėjai rinktiniai. Rinktinė tai nėra klubas, kur visada mes kartu žaidžiam, treniruojamės. Mes susirinkam 2 dienas prieš tai, sužėmė ir mes nesam, jeigu taip bėdnai, bet teisingai, mes nesam labai aukšto lygio visi, kurie kai ten šveicarai arba italai, jie ten gali susirinkti dieną prieš, pasitreniruoti ir eiti kartu žaisti. Ir sakau, reikia kažkaip tokio pastovumo, kad jeigu pradedam, tai ir išlaikyti, tai stengtis išlaikyti pastovumą, bet tai yra sunku. Tautų lygos rungtynėse pavyko tai padaryti? Kaip vertinate praėjusį ciklą? Manau, kad jo, aišku, buvo rungtynių, kur tarkim prieš Baltarusus išvykoj. Aš manau, mes galėjom žymiai geriau sužaisti. Ir prieš tas pačius kazakus namie. Ten tokie įvarčiai buvo vaikiškas klaidos. Irgi mes turėjom savo šansus ir neišnaudojom, bet sakau, viskas prasidėjo nuo Albanų ir taip kažkaip gerą na tą užbaigėm viską. Tai aš manau, tas buvo kažkiek pastovumo buvo. Bet tai, Arvidai, taip, Tomai, sakai. Jo, Arvidai paminėjai, kad duobė, sakai, tokia buvo. Pačiam kyla kartais mintis, vat, kodėl taip nutiko, analizuoji, pats pagalvoji, kas privertė, vat, kad duobė rinktinėje atsirado tokia. Ne, nu čia jau toks, čia jau giliai reikia analizuoti, ten jau su video ir su visko, žinai, tai mes tarpusavį ten pasikalbam, ten susunkite atsakyti, nežinau, nu tiesiog, aišku, mes žaidėm ir prieš geras komandas, kai ta buvo dabė, ten Anglai, nu tai prieš Anglus irgi ne kiekvienas gali laimėti. Anglai, sakau, tie patys tie šveicarai. Man šveicarų komanda yra baisesnė nei italų, jeigu va, taip kalbant rimtai. Tai gal italų, seniai nečiupinėjom italų, man atrodo, čia jau nemažai metų praėjo, pamiršom, kaip jie atrodo.
Ar ne dėl to? Jo, bet dabar aš kaip pažiūriu, ne, gal dėl to, jo, nes aš dabar, kai aš kalbėjau su Vykintu Slivka, tai jis man pasakė jų sudėtį, nu tai aš taip pažiūrėjau, tai jo, jo, gal ir italai stipresni. O pats jaudinėsi prieš tokias rungtynės, va, italai laukia, šveicarai, yra dar tas jaudulys, ar jau po tiek metų nebėra? Jau? Ne, nelabai, to jaudulį nėra toks smalsumas, įdomu bus, man įdomu, aš prieš italas nesu žaidęs, tai man labai bus įdomu. Tai pas tavi vienintelį ir nėra. Aš labai laukiu. Jo, ne pas mane, kur rinktiniai. Jo, pas tu, atrodo, tu vienintelis, kai žaidi, man atrodo, bent jau pradedi be jaudulio, nes daug kas jaudinasi, atrodo, labai net. Sakyk, Robertai, pradedi atsipūtęs tiesiog, atsipalaidavęs, ramus. Ja. Bet, Arvidai, nu, čia ateina su metais. Bet kad niekada man netrodė toks, kas būtų įsitempęs labai, ar jaudulys kamuotų ten rungtį prieš rungtynę. Bet aš gal Tomą papildysiu, nes teko bendrauti su Aurelijum Skarbalium irgi visai neseniai ir čia taip pat susirašinėjome šiandieną po šiek tiek apie rungtynės kalbėjom. Jis akcentuoja ir net nuolat akcentuoja tai, kad čia futbolininkų, šitos, va, sakykime, futbolininkų kartos problema yra, kad jie treniravosi be sistemos. Kad jų vaikų treniruočių metu nebuvo kažkokios konkrečios kryptingos metodikos, pagal kurią jie būtų dirbę, ugdę savo įgūdžius ir panašiai. Dabargi žinom, kad yra Anderlechtas, yra Auri Dom, kurie pagrindiniai dvi pagrindinės metodikos. Tai Arvidai, na, futbolo pats, treneris. Futbolo treneris, taip, individualiai dirbantis su talentais. Bet Arvidai, jeigu pats grįžtum atgal į savo vaikystę, atsimeni tas treniruotis, ko jos buvo galbūt kitokios, ko jos galėjo būti geresnės ar negalėjo būti geriau negu buvo? Na, aišku, galėjo visada, yra gerai, visada gali geriau. Visada gali geriau, ne? Šitas geras, tai pasiamsta. Jo, jo. Ne, aišku, nebuvo ten kažko specialaus, tiesiog paprastas treniruotės, nebuvo ten, kad aš, aišku, nelabai jau atsimnu, kai mes ten jau maži tokie buvom, bet sakau, aišku, galėjo būti geriau. Ir dabar aš manau, yra žymiai geriau jauniems žaidėjams tobulėti. Nes aš kai atsimenu, aš kai žaisdavau, tai mes žaidėjau į treniruotę, tai mes būdavom ant smėlio žaisdavom tam Marakane, Žalgirio stadiono. Prašau. Nu tai... Ir ant smėlio tai išaugo žvaigždės kai kurios. Tai, Arvidai, aš atsimenu, mes kažkur net jaunių žaidėm finale Šiauliuose, Arvidai, atsimeni, kai raudono kortelę gavai. Su Pupkinu. Jo, aš gavau, į mane su galva atsitrinkė žmogus ir aš raudoną gavau, atsimenu, labai, labai gerai atsimenu. Tai ne, bet turėjau meni, kitą norėjau papasakot, kažkada visi kalbėdavo, kad kai tu nuvažiavai į Harcus, ane, kai pradėjai, ne, Harcija nebuvo, ar ne tu Harcus, kažkur buvai Škotijai, man atrodo, Harcuose. Ir sakei, kad labai alinančios treniruotės buvo, po kurių vos ne, žinai, norisi eiti vemti taip tiesiai šviesiai kalbant, nes belenk, nu, labai sudėtingos jos buvo. Tai ir ten po dvi tos treniruotės ar... Ar tas va, tada šuolis buvo didžiulis skirtumo, ką tu turėjai Lietuvoj, kokią tą va, intensyvumą, viską krūvius ir kai tu nuvažiavai tenais? Patyrei šoką? Ne, tai aišku, ten išysiu kaip į kitą pasaulį atvažiavau, ten nesulyginsi ir tempas treniruotis ir vien tik tie škotai, kiek treniruotis jie kalba. Tai aš neįsivaizduoju, man vis laik sakydavo, kai aš išmokau anglų kalbą, jau paskui gerai, jų tą anglų kalbą su to slengu. Tai sakau, ten treniruotise jie šnekėdavo daugiau negu žaisdavo. Tai ten galas, kairė, dešinė, nu, žiūrėjau, ten jau nuo mažens, jau nuo mažens jau ten. Apie futbolą šnekėdavo. Pratina, muzikartija. Jo, apie futbolą. Bet va, tas gal ir yra priežastis, žinai, viso to, kad pas mus tie procesai dar ir po tavo išvykimo į Škotiją ir kitur, tai pas mus dar buvo tam pačiam lygyje, o jau kitur auga tas futbolas. Toj pačioj, va, sakai, Škotija į kosmosas, ane, nuvažiuoja visai kitaip, atrodo. Tai, nu, va, čia, va, viso to ir skirtumas intensyvumas treniruotėse ir visi kiti dalykai, apie kuriuos mes nuolatos kalbam.
Arvidai, taip, Tomai. Jo, tas išvykimas, kaip tu manai, pats prisidėjo prie tavo karjeros tos tokios, kad vat ir du kartus geriausias futbolininkas, jeigu neklystu taip. Tais pačiais metais kaip futbolo treneris. Ir... Seka mus. Jo, ar pats kaip galvoji, prisidėjo? Ne, aišku, 100% dasidėjo, jo, bet aš manau, būtų žymiai daugiau dasidėjo ir manau, gal būtų netgi geresnė karjera, jeigu aš būčiau likęs Benfikoje. Aš dar iki dabar apie tai pagalvoju kartais, kodėl aš atsisakiau, ir, bet čia man močiutė visą laiką primena, kodėl aš nelikau. O kokias priežastys buvo, gal žmonėm bus įdomu, papasakok, plačiau apie tą išvykimą į Benfiką, kokį lygį pamatėjai, ką vis tiek buvai pasibandyti tenais? Jo, nu, kaip iš pradžių mes žaidėm, man atrodo, turnyras buvo su FC Vilnium klubu Vokietijai. Ir aš ten nebuvau pagrindinis žaidėjas, nes ten, kaip žinot, buvo daug Brazilų. Ir tada mane išleisdavo ten paskutinės 20 minučių, ten po pusvalandį pažaisti. Ir kažkaip gerai pasirodžiau ir po tų rungtynių, po tų turnyro grįžom į Lietuvą ir mane pasikvietė į peržiūrą į Benfiką. Nu, aš aišku, ten sutikau, aišku, man ten buvo ten 15 metų, man atrodo, ar 16. Aišku, man toks šokas, sutikau, bet ten be tėvų važiuoti, nuvažiavau ten, iš pradžių turėjau važiuoti 2 savaitėm. Tai sėdžiu ten 2 savaitės praėjo, sakau, tai man jau tipo, atgal važiuoti reikia. Jie sako, ne, dar su mumis į turnyrą nuvažiuosi, ten pas mano mamą jau panika prasidėjo, kur mano sūnus. Ir toliau, tai aš ten, žodžiu, mėnesį buvau, jo, ir jie paskui pasiūlė man pasilikti. Kažkaip mes atsisakėm, aš nežinau tikslios priežasties, aš jau nelabai atsimenu. Ir išvažiavau į Lietuvą, jie dar atvažiavo į Lietuvą, dar man siūlė, patys atvažiavo į Lietuvą, kažkaip atsisakėm ir paskui Romanovą sutikau. Tai va, taip atsidūriau. Apžavėjo. Atsidūriau Škotai. Užkalbėjo. Bet klausimas, gal čia net ir kaip tik buvo geresnis kelias per žemesnio lygio komandą kilti į viršų, negu galbūt Benfikoje būtum, žinai, eilinis paskendęs tarp tų talentų. Negali žinoti čia irgi tos galutinės. Jo, čia aišku, čia negali niekada žinoti, kaip būtų. Aš dabar džiaugiuosi, kaip viskas yra ir tikrai esu dėkingas tam pačiam Romanovui, tai kad viskas yra puiku. Dar aš ir klausimą norėjau. Sakiau auklėtiniam savo, kad kalbėsim šiandien su tavim. Tai vat, man įdomu, šiaip daug žaidėjų iš Lietuvos išvyksta jaunų, nu tikrai dabar išvyksta ir į garsius klubus, bet ten ir kažkaip dingsta, nugesta, grįžta į Lietuvą ir karjeros baigėsi anksčiau laiko. Tai kas tau padėjo, vat, kad tau taip nenutiktų, gal kažkokių charakterio savybių reikia kažkokių specialių, treniruočių daugiau reikia. Kas vat padėjo? Vis tiek ir jaunas išvykai iš namų, tai pasidalink. Na, aš, nu, aišku, man padėjo, kad su manim tėvas išvažiavo ir su manim ten gyveno. Ir šiaip, aišku, charakteris daug ką duoda. Kai aš buvau, augau su tokiais, kaip sakant, kieme banditais, tai buvau toks susigrūdinęs, tai pas mane charakteris buvo geras. Ir man buvo sunku palaužti, kad aš nežinau. Koks kiemas buvo pasakytumės, pažiūrėsim. Koks kiemas, stotys, koks kiemas. Nu, jo. Norėsim ten talentų ieškoti. Ne, ten jau nebetas, Tomai, ten nebetas. Ne, jau nebetas. Stotys jau senamestis. Per gražu jau tenai, ne? Jo. Tai va, sakau, nežinau, charakteris, aišku, man... Atvažiavau irgi daug lietuvių, buvo Mikoliūnas, Šesnauskis, Kšanavičius, man atrodo, Žaliukas. Paskui, aišku, visi greit išvažiavo ir aš likau tik su Žaliuku. Aišku, jis man irgi daug ką padėjo. Tai tikrai. Ir aišku, Romanovas irgi buvo kaip ir lietuvis, jisai mes labai norėjo. Dar tada, atsimenu, kontraktą pasirašinėjau su dabartinė prezidentė Vilma Žalgirio. Tai va. Gerai.
Nu, Arvydai, dabar Turkija, Superlyga ir aš šiek tiek apie tą patirtį dabar turkišką. Mačiau pagal statistiką, žiūrim, tokia buvo tikrai smagi pradžia praėjusiu metu rūdienį. Kas dabar čianais? Kas stringa truputėlį? Matosi, kad ir minučių mažiau, ir komanda panašu, kad irgi nežiba. Tai kokia ten situacija pas jūs? Situacija nekokia kol kas yra. Tiesiai, šviesiai. Po paskutinį dabar rungtynį prieš atvykstantį rinktinę trenerį mūsų išvarė. Ar jis pats išėjo? Aš manau, kad gerai jo. Nu kaip, gerai. Liko 11 rungtynių ir dabar atėjo naujas treneris. Aš iš vis, mano nuomonė, aš galvoju, kad niekas neteis dabar mūsų treniruoti, nes nu, komanda yra ant iškritimo ribos ir aš nežinau, ar koks treneris norėtų rizikuoti savo karjerą, kad iškristi su komanda į antrą lygą. Tai, bet atsirado toks. Tai va. Kas strigo, aš nežinau. Jie padarė, aš manau, kad asmeninę klaidą padarė, kad išvarė pirmą trenerį. Prezidentas ten susipiko su jo, tas treneris kaip ir buvo, man atrodo, ar nenori dabar sumėjo, ar Fenerbahčės, ar Bešiktašo, jis buvo legenda ten kaip žaidėjas. Ir rinktiniai žaidė daug, ir kapitonas jis buvo, nu, tikrai labai aukšto lygio žaidėjas buvo, ir jis buvo mūsų treneris, ir pasigal tas ego buvo didelis, ir ten treneris, prezidentas po vienu rungtiniu pasakė, kad kodėl mes sužaidėm lygiosiam, nu, ir jis pasakė, jeigu tu kišiasi į mano darbą, aš tada galiu išeiti, ir jis pasakė, gerai, išeik, nu, ir aš, ką aš girdėjau, ir jis pasakė, aš išeinu, ir viskas, ir paskui dar po dviejų savaičių tas pas ir prezidentas išėjo, nu, tai jie sumalė viską, nes mes iš tikrųjų labai gerai žaidėm su to treneriu, ir viskas mums gerai labai sekėsi. Nu ir paskui pradėjo, mes dabar ateina, ketvirtas treneris ateina per sezoną, aš dar to nematysiu, net Romanovas dar tiek nebuvo išvaręs iš Harcų tiek trenerių. Na taip. Tai čia vat, viską pasako. Ir sakau, tas treneris irgi buvo atėjęs naujas, ten išvarė po savaitės, paskui dar kitas atėjo, atsivedė savo žaidėjų, padarė tokį balaganą rūbinį ir jokios atmosferos nebuvo, nežinau kaip dabar, sakau, dabar tai reikia mums susikaupti ir bet išlikti lygoje. Nu. O kaip manai, yra šansų pagal tą likusių varžovų lygį? Ne. Yra, aišku, tai kad Bašekšyras nuo mūsų ten vienas ar du taškai praeitų metų Turkijos čempionai tempėsi irgi su mumis kartu. Tai sakau, ten ir keista lyga labai, ten bet kas prieš bet ką gali laimėti. Dar ta pandemija, man atrodo, kažkiek irgi prisidėjo. Čia visur čempionatuose žiūri kažkaip taip pasikreipę, rezultatai išsikreipę. Jo, nes Turkijai daug irgi rezultatų priklauso nuo tų fanų, nes ten, sakė, tarkime, jeigu į Galatas Rajų nuvažiuoji, tai ten be šansų laimėti, ten kaip pragaras nuvažiuoji tą stadioną. Bet tai faina būtų, vis tiek, kaip futbolininkui patirt tokį dalyką, manau, vis tiek įsimintinas visam gyvenimui, tas jų degantis stadionas. Ne, aišku, aš atvažiavau į Turkiją, aš tiek girdėjau apie tos fanus ir aš dar nieko nemačiau. Tu šios stadionas žaidžiam, tai labai, labai apmaudu. Teks pasilikti, Arvidai, dar metams kitiems Turkijai? Ne, aš tai Turkijai tikrai pasiliksiu, čia 100%. Viskas skaičiuota vasarą. O kaip tas lygis, kaip aplinka, požiūrės, dėmesys, gauni daug dėmesio, kaip apskritai tas vat, įvaizdis futbolo Turkijoje, turbūt kvailas klausimas, bet nu, vat, įdomu, kaip jie vidui visą tai, aišku, dabar sunkiau dėl COVID-o, bet bendrai vis tiek turėtum jausti turbūt didesnį spaudimą prieš rungtynės ir taip toliau. Nu, Legijoje turbūt. Legijoje buvo spaudimas. Turkijoje man kažkaip toks atsipalaidavimas. Net ir tuose treniruotėse irgi toks nėra ten, kad jie labai skytusi, toks labai easy. Bet man tai yra keista, aš nežinau. Gal čia tik tai yra mūsų komanda taip. Bet aišku, fanai, tai jeigu neįleidžia stadioną, jie vis tiek tave pasieks ten socialiniuose tinkluose, tai jie prirašys tau ir tu gali gauti ir spaudimo, ir palaikymo,
Tai kad jie gyveno futbolu ir tikrai labai čia daug dėmesio skiria futbolo. Arvidai, o šiaip socialiniuose tinkluose lankaisi, skaitai komentarus, ką ten rašo, ką žurnalistai, kokias išvadas daro, kokius balus skirsto futbolininkams ir panašiai? Ne, aš neskaitau. Anksčiau skaičiau, kai Jagiellonijai ten žaidžiau, skaitydavau ten tos komentarus, taip tavo, bet dabar sakau kažkaip, neskaitau man, nu, nes aš žinau, kad yra daug žmonių, kurie nesupranta apie futbolą ir parašo, tarkim, apie mane arba apie mano draugus, vis tiek tai yra, tu gali sakyti, ką nori, kad tu nekreipi tai dėmesio, kai rašo, bet vis tiek tai įeina į tavo galvą ir vis tiek lieka tai ir kažkaip psichologiškai gali paveikti, jeigu tu esi silpnus psichologiškai. Arvidai, pažiūrėk, Liverpoolis su Klopu laimėjo, buvo nešiojamas ant rankų, biški sezonas neina ir kas Klopas out, sako, jo, nebereikalingas. Mano draugas Liverpoolio fanas didelis irgi atleidinėja Klopą jau kurį laiką. Ne, nu kur tu? Jie tokį sezoną neturėjo nekados kaip su Klopu, tai sako, čia, kas supranta futbolą, tai tokį trenerį, nu kur tokį trenerį atleisti čia. Čia klaida būtų. Jeigu būtų Turkijos klubo prezidentas, tikriausiai atleistų trenerius kokius keturis ir priimtų naujus ir paskui pats atsileistų save. Tai, Arvidai... Jo, tai va, kad jūs dar žinotumėt, kad kas pas mus įvyko. Žiemą būna transferio langas atidarytis. Nu, žiemą transferiai dažniausiai vyksta, nu, maksimum, vienas, du transferiai ten būna. Kartais net nebūna iš viso transferio žiemą. Nes, nu, kaip išeini sezono vidury į kitą komandą, nu, nelabai kas nori. Tai pas mus išėjo žiemą 11 žaidėjų ir 11 naujų atėjo. Aš dar to nesu matęs, tai šiek kaip visa komanda išėjo ir nauja atėjo. Tai va tokius tie dalykai šia daro. Tai galėjot naują team buildingą pasidaryti tenais viską, iš naujo susipažinti, susicementuoti. Arvidas, tai ten buvis dabar tenai. Pirmą sezoną jau sen buvis. Jo. Tai aš taip ir jaučiuosi iš tikrųjų. Gerai, Arvidai, na, pusvalandį mes jau sušnekėjome, kaip suprantu, vakarienė aušta, ar garuoja, ar kažką ten daro. Tai gal tada, užduok tą tradicinį, paskutinį mūsų finalinį pokalbio klausimą, kortą tokį, kad žinotume, kad yra lyg pabaigos. Jo, Arvidai, mes visada visiems svečiams sakom, kad kokį palinkėjimas, kaip pasakytum visai Lietuvos futbolo bendruomeniai, vaikams, treneriams, žiūrovams ir galiam, visiems. Nu, žiūrovom, tai tikriausiai kantrybės didžiulės ir laukti, kol užaugs nauji talentai ir aš manau, yra Lietuvoje daug. Va, jūs dirbat su jais ir manau, jūs daugiau matot tai. Jauniem žaidėjom, tai sakau, dirbti ir daug dirbti, tai manau, kad jų stimulas turėtų būti rinktinė ir pakelti rinktinę žaidimą ir išeiti pagaliau jau į kažkokį didesnį čempionatą, ne tik pa Baltiją. Tai va, manau, čia visų svajonė būtų, tai Gal ir aš sulauksiu to dar. Jo. Laukiam nacionalinio stadiono, bet pamenat, vyrai, kaip Arūnas Klimavičius suformulavo, kada Lietuvos rinktinėje pateks į pasaulio čempionatą. Jis tenais labai aiškius kriterijus pasakė, kad turi būti kiek 7 žaidėjai, žaidžiantys reguliariai po 80 minučių top 5 lygio Europos valstybių čempionatose. Ir viskas sakė, to užtektų jo manimu, kad Lietuvos rinktinė irgi galėtų jau kažkur pasimušinėti pasaulio čempionatus. O kaip, Arvidai, kaip atsakyti? Aš manau, kad jis teisingai šneka, taip, tai aišku, mes dabar, kaip pažiūrėjus, mesgi nežaidžiam top lygose žaidėjai. Tai dabar iš lygos 8 žaidėjai paimti, nu tai lyga nėra stipri, jeigu taip tiesiai šviesiai, nėra stipri lyga. Tai aš manau, užtektų, jeigu žaistų netgi antroji Bundeslygoj, Lenkijoje, arba, nežinau, Olandijoje kokioj nors. Turkija, aišku, irgi gerai. Jeigu žaistų, 7-8 žaidėjai, nereikėtų top 5.
Aš manau, tai užtektų. Nu, dabar su Škotijos antros lygos sudėtinga, sudėtinga. Ir ten dar žaidžia. Yra niuansų visokių matyti. Bet tai, nu ką, galim tik palinkėti Arvidai, kad su šveicarais ir su italais būtų rungtynės, kurias galėtume smagiau analizuoti ir galbūt su tokiom šypsenom, o ne tik tai su pasakymais, kad vėl, nes nu, atrodo, kad viskas žaidėm gerai, bet 0-4 dėja. Man dar truputėlį liūdna, kad su italais stadionas bus tuščias, nes mūsų stadionas, ir šiaip nelabai kažką atrodo, LFF stadionas, bet kai jis tuščias, nu, tai jo. Ir dar, žodžiu, prie blandoj, tai toksai iš vis niūrus dalykėlis, va dėl to man apmaudu. Italam gali šokas būti, tai tikėkim. Bet, jie profai, klausyk, jie atlaikys šitą šoką. Arvidai, pačioj pradžiai vieną reidą ir viskas, įvartis. Iš kairės į dešinę. Kol supras, kur randasi. Bet kuriuo atveju vaikai visi, kuriuos treniruojam, tai jie palaiko, žiūri, laukia tokių rungtynių, vat su tokiais grandais kaip italais, šveicarais, tai jie labai jų laukia, labai žiūri, tai vat vien dėl tokių sirgalių rei turi stengtis kiekvienas nestovėti ir atidirbti 100%. Tai to ir linkime. Taip. Ačiū labai. Ačiū. Ačiū, Arvidai. Ir iki kitų kartų. Ir skanaus. Gerai, gerai, Hebra, einu valgyti. Iki. Ate. Hebra, dar pasilikė, dar mes nebaigėme. Aš dar atsisveikint noriu irgi. Va, Arvidas jau mus palieka. Eina viskas, iki. Iki, Arvidai. Na, o futbolo treneris LT podcastas, kas blogesnio Arvidai šiandien buvo, taip pat atsisveikina su visais žiūrovais, su visais 23 patronais, na, nors trūks plyš, nu kažkaip užstrigom to 23, nei pirmi, nei atgal, aš nežinau, reikia kažką daryti. Ai, man atrodo, aš pats išsipirksiu, bus 24. Aš galvoju taip, jeigu Arvidas dabar drioksteles ir pramuš kokius bent nu vieną, du tokius netremiamus iš šveicarų ir italų vartus, na, mes tikriausiai ant bangos išplauksim ir... Evaldai, svarbu ir neprasileist paskui 12. Po to dviejų. O gal imkim po truputį, geriau... 4 praleidžiam, bet 2 įmušam. Ką, kaip jūs manote? Kaip jūs toks variantas? Ne. Mes žinai, mes kaip treneriai visada, jeigu einama aikštė, tai tik dėl pergalės. Ja. Jau 2-4 tai mums nelygis, ne fasonas ir 2-4. Su italais. Kada buvo su italais 2-4, priminkit man. Ir dar kaip treneriai, tai dar ir žaidimas turi būti. Dėl žaidimo su Kosovu bent jau tam tikrų atkarpų, tai tikrai aš esu patenkintas, kad žiūrėjau, kaip Tomas ir, kaip sakė, Arvidas irgi nematė tų pasinių 30 minučių, tai aš vieną akim paskui jau žiūrėdamas kažkaip irgi nelabai kažką atsimenu, bet nebūkim, nevarykim dievui medį, draugiškos rungtynės, eksperimentai, treneris padžiazavo, kaip kažkur gražiai perskaičiau, džiazas atnešė 4, tai 4 minuse. Aš tikiuosi, kad su šveicarais ir italais to džiazo bus mažiau, o bus tokia klasikinis lietuviškas klumpakojas. Beje, įvartis tai gražus buvo ten, kur 5, ne, apžaidė 1. Tai tikrai gražus įvartis buvo. Gražu buvo žiūrėti. Žodžiu, svarbiausia, tas pasidžiazavimas psichologiškai nebūtų. Su jaukės nuotaikų vyrukam ir tikėkimės nesijaus aikštai to, tikėkimės kips į atlapus ir darys viską, ką gali. Aš šiaip kaip pagalvojau, kas jiems belieka, nes nu, jeigu tikrai, jeigu taip žais kaip su Kosovo, to likusi 30 minučių su italais ir šveicarais, tai greičiausiai jau nepadės jokie socialinių tinklų neskaitimai, nes gal ir kitais būdais ras žmonės išsakyti savo pastabas. Ir Evaldai, tu kaip sporto žurnalistas, koks didžiausias rezultatas, kuriuo pralaimėjo Lietuvos rinkti? Didžiausia, 0-9 su Egiptu, 1920... Kada čia olimpinės žaidynės buvo. Nu, žodžiu, olimpinės žaidynės. Bet čia, žinote, nes... Tai va, žiūrėk, svarbu, kad po šios laidos nebūtų naujo rekordo. Ne, nu, šveicarai su italais mums ir dviese 9 neįmuš. Mus tą gali žinoti. Gerai, kągi, mes apšnekėjome, vakaras vėlus, netemkime į naktį, tuoj sekmadienis išauš. Dėkojam visiems žiūrėjusiems, kviečiame mus ir toliau klausytis, žiūrėtis YouTube, Podbean, Spotify platformose. Ir be abejo, jeigu turite tokį galimybę, tokį norą, tapkite mūsų rėmėjais, patronais, na, o mes jums atsidėkosime štai tokiais nuotaikingais, kartais ilgesniais, kartais trumpesniais podcastais, tinklalaidėmis, pokalbiais, išvalgomis ir paprasčiausiais pajokavimais. Taip? Taip. Ačiū. Ate. Visą geriausiai.